1-0. Marijampolės Sūduva pirmauja. Na čia, na pasižiūrėkime, ko viskas pasibaigs. Ojojoj, aš neturiu žodžių, tiesiog kas čia vyksta. Aš to išprotėsiu, ponios ir ponai, nepykit. Karolis Laukžemis 2-0 ir Vilniaus Žalgiriui reikia 3 įvarčių. Aš esu apakęs. Tai, ką jūs matote, yra istorija. Karolis Laukžemis, remember the name. Įsidėmėkite šį vardą ir šią pavardę. Ta ir smagi situacija, aš tik įsivaizduoju, kokia ji įtempta, dar įtemptes nebūtų, jei ta ketvirtoji vieta suteiktų kelialapį į UEFA Europos lygos atrankos turnyrą ir žinoma, tokiu atveju tai reikštų ir solidžią pinigų finansinę injekciją kažkuriam iš klubų. Čia klysta vartininkas ir Ovidijus Verbickas jau su kamuoliu baudos aikštelės prieigose. Paulius Janušauskas jo perdavimas arčiau vartų į baudos aikštelę ir Marijampolės Sūduva siunčia kamuolį į vartų tinklą. Įvarčio autorius misteris Karolis Laukžemis. Išvedė jis pačioje rungtynių pradžioje Marijampolės Sūduva į priekį rungtynėse su Vilniaus Žalgiriu. Po to, kai žalgiriečiai suklydo, ten buvo atliktas perdavimas atgal ir tada Laukžemis iššoko vienas prieš Vitkauską. Dabar nuginkluoja jis Luko Paukštės ginamus vartus. Geras perdavimas iš kairio krašto ir 1-0. Man labai patiko tos mintis išsakytos. 7-asis Slavko Blagojevičius. 21-asis Vytautas Pukša, 88-asis Mantas Kuklys. Puolėjų pora. Na, bent jau kol kas man taip atrodo, kad tai yra puolėjų pora. 17-asis numeris Elivio Antalas ir... Ir čia įvartis, kurį švenčia, po kurio švenčia Marijampolė, be abejo. Karolis Laukžemis. 12-asis jo tikslų smūgis šiame čempionate ir Laukžemį į muštų įvarčių statistinėse grafose lenkia tik Darvydas Šernas, kuris aišku... Trubaudinį šiuose pirmenybėse. Pirmasis buvo realizuotas rungtynėse Visagine prieš Utenio ekipą, tuomet įmušė Henris Dongas ir dabar antrasis baudinys prie kamulio šį kartą Karolis Laukžemį. 1-0. Karolis Laukžemis ramiai į kitą kampą. Kamuolys lekia skirtingai nuo vartininko. Tada Simaitis bandė, aišku, atspėti smūgio kryptį, tačiau Karolio Laukžemio smūgis buvo į kitą kampą pakankamai stiprus ir tikslus. 1-0, Sūduva įsiveržė į priekį po Ernesto Veliulio uždirbtų 11 metrų baudinį. Ir be abejo, šis pasiektas įvartis suteikia į... Rėžė ten moralą teisėjas atsarginiams futbolininkams, kurie buvo nepatenkinti pradinių sprendimų. Na čia Laukžemis, smūgis ir įvartis. Grubi, labai grubi klaida. Antras Karolio Laukžemio įvartis iš eilės antrose rungtynėse. Tikrai neatleistina kauniečių klaida, galbūt ir Modestas Stonys kiek pastovėjo savo vietoje, nepaliko laikų pozicijos, nespėjo susiaurinti kampo ir pirma labai grubi kauniečių klaida ir Karolis Laukžemis už ją iš karto varžovus ir baudžia. Veržėsi, bet šį kartą kauniečiai dėka veteranų, dėka Igno Diduros ir Modesto Stonio apsigynė. Raginis. Bubakas perima kamuolį, ten jau to užvirsta Bubakas ant žaidėjo. Karolis Laukžemis ir antrasis įvartis. Taip, 2-0. 12 minutė, 2-0, Karolis Laukžemis labai lengvai susitvarko su varžovų gynyba ir čia jau, kaip sakoma, na, jam buvo nutiestas kelias, galima taip sakyti, o jeigu tiksliau, tai pats nusitiesė kelią. Labai lengvai išsivadavo iš gynėjų globos Modestas Stonys, irgi gal, sakyčiau taip, gal
Gal per toli, na, pasibaigus epizodų, aišku, lengva šneikėti, tačiau be didesnės įtampos vienos kitų rungtynės ir mato stipresias, galbūt ir silpnasias varžovų pusės ir stengiasi eliminuoti varžovų privalumus. Vienas iš jų Sūduvos komandoje Manzoro žaidimas, dabar perdamas į baudos aikštelę, Laukžemis, Mogis ir 1-0. 1-0, Karolis Laukžemis, na vienas susitvarko su, galima sakyti, su varžovų vidurio gynė, gynyba persimeta kamuolį, smūgis kairė koja ir čia jau Arkadijos Želninas nieko padaryti negali. Žiūrim, manau, to pamatysime epizodo pakartojimą. Perdavimas iš krašto, Manzoro. Čia Laukžemis, na, labai gražiai susitvarkė su kamuoliu, puikiai užsiblokuota, smūgis kairė koja. Pavyksta, tačiau gauna ir antrąjį šansą Sūduvos kapitonas, kairė koja smūgiuoja, tačiau šį kartą Timofejus Šeremeta savo vietą. Šverliuga dešiniuoju kraštu, jo perdavimas į baudos aikštelę ir Karolis Laukžemis. Puikus Karolio Laukžemio įvartis, kyšteli galvą ir skrenda kamuolys į tolimą į vartų kampą. Timofejus Šeremeta negali nieko padaryti ir tampa bejėgi šioje situacijoje. Dar kartą stebime Andro Šverliugą, puikiai pakabina kamuolį į baudos aikštelę ir užtenka tik kyštilti galvą, beveik nematydamas vartus smūgiuoja Karlis Laukžemis ir išveda Marijampolės komandą į priekį. Jok, kamuolys aikštė visgi paliko. Jeromenka. Traorė, pirmasis prisilietimas prie kamuolio neįtin sėkmingas. O čia laiku ir vietoje yra Laukžemio perdavimas ir gali užbaigti šias rungtynes Robertas Vežiavičius, jo smūgis, įvarčio nėra, bet įvartis bus. Karolis Laukžemis, antrasis jo įvartis šiose rungtynėse, 81 rungtynių minutė ir turbūt, kad viskas. Robertas Vežiavičius po to paties Karolio Laukžemio perdavimo bandė įgrūsti kamuolį iš visų jėgų, o po to jau Karolį Laukžemio atlikti reikėjo tik taip paprasčiausią darbą pataikyti iš poros metrų į tušius vartus ir aišku, kad polės tokių teigia. Sūduvos futbolininkai, kaip teigia Sūduvos komandos treneris, praktiškai visose etapuose iki šiol Sūduva buvo outsiderio vaidmenyje ir, kaip matote, vis tik sugebė tapti antrąją Lietuvos komandą, kuri sugebė patekti į UEFA Europos lygos trečiąją ataką. Čia klaida ir įvartis. Už tokias klaidas reikia bausti ir visiškai dėsninga situacija. Kai klysti šitaip, įvartis privalo būti mušamas ir Karolis Laukžemis pasižymi šiame epizode į tuščius vartus. Teliko pasiūsti kamuolį šią Marijampolės Sūduvos polėjui. Dar kartelį, klaida, ten gynėjai sužaidė labai neapdairė ir be jokios abejonės. Sumanimas Tomas Napkauskas atrodo yra keičiamas netrukus. Pažiūrėsime, ar būtent taip. Jeigu taip, keitimas aišku yra, sakykime, į pozicija, čia dar vienas Sūduvos ataka ir 2-0, tai yra viskas. Antrą įvartį muša ne kas kitas, o Karolis Laukžemis ir dar viena stumbro gynėjų klaida, dar labai daug erdvės palikta Sūduvos futbolininkam. Iš pradžių Robertas Vežiavičius sudrebina vartų konstrukciją, o paskui visiškai vienas paliktas ir netitvertas Karolis Laukžemis antruoju bandymu. Muša įvartį į Rodrigo Josviaki vartus. Un corner pour le FK Sūduva qui fait planer la menace sur les buts de Mitriouškin. Corner rentrant. Le ballon qui traîne avec la reprise et le 3-0 signé Laukžemis. Ils ont rendu le Cali jusqu'à la ligne et vers les ans. Le début de match était catastrophique. La fin de match est cauchemardesque.
90e minute, 3 à 0 pour le FK Suduva. C'était exactement ce qu'il fallait éviter pour les Valaisans dans ces dernières minutes.